Tęsėme pokalbį su Viktoru Kaniausku. Tai kas tie jūsų draugai senieji? Minėjote Mažoną. Geriausias draugas. Tai grįždami prie jo. Nu, Mažonas Edmundas, jis, kaip sakant, vaikystės draugas mano. Nuo vaikystės laikų, nuo pat pirmo skyriaus, eidami į pradžios mokyklą, mes iš Linksmadvaro su juo kartu pradėjom vaikščioti į jėzuitų gimnaziją, į pirmą skyrių, kur pradėjome mokytis vidurinį. Gaila dabar jis jau čia Linksmadvare irgi negyvena. Ir tolesnių jo gyvenimo smulkmenų, tai jau aš ir nežinau, tik žinau, kad jo sūnus kartu su manim tarnavo karinėse oro pajėgose Gedimino gatvėje. O tėvas Edmundas Mažonas, kaip sakant, šito sūnaus jo, nežinau dabar jo likimo. Pradėjom mokytis pradžios mokyklai, taip ir likome amžini draugai. Dar mūsų aviacinė karjera kartu prasidėjo su Mažonu. Ant sklandytuvų pradėjom skraidyti Kauno klube. Tai su Mažonu kartu skraidėm ir Pociūnuose, ir šitam aerodrome. Šitame, kaip jūs su juo skraidėte, kokią techniką? Sklandytuvais mes tada. Tai čia išvilkdavo? Išvilkdavo lėktuvas JAK-12. Tada ir aš jau ant JAK-12 skraidžiau. Tai kurie čia metai buvo? Tai čia buvo 61-2 metai. Mes žiemos metu čia lėktuvas buvo suskleidėm ir sklandytuvos irgi poratukais jau slidės montuodavo. O sklandytuvas koks modelis? Sklandytuvas buvo tada Pajūrietis ir Blanikai čekų gamybos L13. Vat tie sklandytuvai, dvivečiai abudo. Įdomu, kad žiemos metu jūs? Skraidėm žiemos metu. Sklandytojai, sportininkai skraidėme iš šito aerodromo žiemos metu. O dabar su kariškiais jūs derindavote, jie per juos juk vadovavimas ryšys buvo taip, vykdomas. Taip. Nu, radio ryšys tai buvo lėktuvuose, JAK 12 su aerodromu, kur palaikydavome ryšį ir mums leisdavo eksploatuot. Kada kariškiai neeksploatuoja, mes jiems nesimaišom, o kada jie ten išeiginės dienas turi, mes skraidom tada. O ar tekdavo kartu? Kartu jie? Niekada, taip. Ne, kartu, nes kariškių buvo daug čia Kauno aerodrome, tais rusiška technika, malūnsparniai ir kita technika, mes jau jiems nesimaišydavome, mes jau tais tom dienom jau mes nesisukinėjom čia aerodrome ir nesiruošdavome jokiem skraidimu. O skraidydavome tik tada, kada jau jie neskraido. Tai supratau, kad ten be įvykių. Be tokių rimtų aviacinių įvykių su karinė technika, kaip sakant, kad mes maišytume jiems arba jie neleistų mums, nebuvo to. Skraidėme pagal mūsų planą. Tada mano pirmas instruktorius, Vytautas Dovydaitis, amžinatilsį, paskiau Raimundas Kavaliauskas, Jonas Kavaliauskas. Raimundas Kavaliauskas jis kaip visuomenininkas, o Jonas Kavaliauskas buvo etatinis darbuotojas Kauno sklandymo klubo. Nu, kada aš jau tapau to sklandymo klubo viršininku, tai Kavaliauskas liko mano pavaduotoju. Ir Kavaliauskas Jonas mane JAK 12 išleido. Aš jau tada pradėjau buksiruot sklandytuvus iš Pociūno aerodromo, iš šito aerodromo. O tokia
kaip sakant, dalelė prisiminimų apie Mažoną, apie pirmą mano, kaip sakant, instruktorių Davidaitį Vytautą. Nu ir Joną Kavaliauską amžinatilsį irgi. O perėmiau aš klubą iš Broniaus Koškinio. Amžinatilsį irgi jau. Jiems malonu, kad likę šiame pasaulyje žmonės prisimena juos gerų žodžių. Nu jo, vis tik tai nemažai jaunimo paruošim skraidančių ir mylinčių aviaciją. Ir daugelis mūsų paruoštų nuėjo į karo aviaciją tarnauti. Nes pas mus būdavo užplanuojami jaunimo paruošimai. Kauno karinis komisariatas planuodavo.